renkatės profesiją, dažnai klausot, ką sako tėvai, tėvų reikia klausyti išminties prasme, bet ne profesijos pasirinkimo, todėl kad laikmečiai keičiasi viskas ir retas vyresnis žmogus arba mažesnė jų dalis sugeba dinamiškai kartu su pokyčiais judėti, todėl jų nuomonės kartais būna tam anam senajam kontekste. Tai išmintis to žmogaus didžiulė, gyvenimiška išmintis, jis gali jūs mokyti kažkokių dalykų su tuo susijusiu, bet profesiniai yra jūsų kelias. Jis gali jūs išmokyti galbūt požiūrio į profesiją, kaip svarbu yra atlikti darbą gerai, kaip svarbu nepastatyti kažko materialaus aukščiau žmogiško. Va tokios pamokos taip, žmogus turintis didesnės patirtis jums jas duoti gali, nes jis turi, o jūs dar tiek neturit. Ir tai ne visada. Taigi pasirinkit savo profesiją taip, kaip jūs jaučiat viduje, jūs jaučiat ne burtą, ne cirką, o jaučiat savo programą, kuri yra aiškiai jumyse įdėta. Ką reiškia įdėta programa? Tai yra, kad jūs turit tam atlikti, turit resursą į tą savo sritį, kur jūs norit atlikti, dėl to jūs ir norit ten eiti, kad visas resursas yra jumyse.